Visada apmaudu baigti sezoną pralaimėjimo, bet reikia būti sąžiningim. Mes pralaimėjom ne šiaip atsitiktinai, kad ten vienu metimu ar dar kažkokiu tai sėkmės pritrūko dar kažkas. Mes pralaimėjome stipresnei komandai, nėra čia jokių klausimų, nei sėkmės, nei kieno adresu čia nereikia sakyti, kad kažko tai trūko. Aš tai vis tiek, kad ir pralaimėjom, aš vis tiek noriu pasakyti vyram gerų žodžių. Tiek Utenoj pirmas rungtynės gal mes truputį sulūžome per anksti, nes susikovėm iki galo, bet pavyzdžiui, Utenoj, kai žaidėm, tai tris kėlinius mes žaidėm. Tai jūs man nesakykit, ką jūs čia sakot, jūs tapkit. Saviem fanom sakykit, ne man. Tai kovėsi vyrai tris kėlinius lygiai, paskui kaip sulūžom, tai sulūžom. Nu čia yra play-offai, tai visi supranta, kad reikia laimėti, jeigu nebėra, jeigu tai nebėra. Panašiai ir šiandien gavom, nelabai gerai startavom, bet vis tiek negalima sakyti, kad nuleido rankas ir nežaidė. Aš kiek pamenu, buvo rezultatas 53-51. Tai, kaip sakant, viskas prieš akis. Bet sulūžom. Pataikė tris tritaškius. Gavom tris tritaškius, reiškia, pritrūko jėgos, neteisingai kažką tai priėmėm kažkokį sprendimą ir tiek. Paskui, aišku, nebegali sulaikyti.